Arvydas Vikšra, kandidatas į Lietuvos Respublikos Seimo Nalšios šiaurinėje vienmandatėje rinkimo apygardoje. Arvydas – Zarasų Visagino regiono vietos veiklos grupės pirmininkas bei vietos plėtros strategijos įgyvendinimo vadovas. Į Seimą kandidatuoti Arvydą paskatino didžiulis atotrūkis tarp regionų ir didžiųjų miestų bei neefektyvi užimtumo politika. Socialinė inovacija yra nukreipta mūsų aplinkai, mūsų gyvenimo kokybės gerinimui. Aš manau, kad socialinės inovacijos priklauso nuo požiūrio ir nuo švietimo. Kęstutis Savickas, kandidatas Nalšios pietinėje vienmandatėje rinkimų apygardoje. Kęstutis Švenčionių verslo ir turizmo informacijos centro vadovas, aktyviai įsitraukiantis į vairaus turistinio pobūdžio verslumo projektus. Seime jis planuoja skirti dėmesį regiono investicijoms, jaunimo iniciatyvoms ir verslumo skatinimui. Jaunas žmogus šiai dienai nėra motivuotas grįžti dirbti į regionus. Daug rajonai investavo į pastatus ir į gerbuvį, bet pamiršom žmogų. Šiai dienai pasigendame tos politikos, kuri būtų suformuota motivuoti jauną žmogų pasilikti regione ir imtis verslumo. Gytis Stankevičius, kandidatas į Lietuvos Respublikos Seimą Utenos vienmandatėje rinkimų apygardoje. Gytis – Utenos rajono savivaldybės šeimos komisijos pirmininko pavaduotojas, daugiau nei 7 metus dirbantis socialinėje srityje ir aktyviai įsitraukiantis į nevyriausybinių organizacijų veiklą. Seime Gytis planuoja dirbti socialinės politikos klausimais. Manau, kad šeimos politika ir tinkamas jos formavimas yra vienas iš pagrindų, ties kuriuo reikėtų padirbėti. Šiandien Lietuvoje trūksta vieningos šeimos politikos, tačiau ją galima kurti visiems kartu ir kiekviename regione. Mes šeimose ir auginam Lietuvą, ir Lietuvos ateitį auginam šeimose, todėl šia kryptime dirbti yra labai svarbu.